sustiprinti mūsų imunitetą. Ir iš tikrųjų priemonės yra labai paprastos. Ir kartais šiandien jūs paskaitysit ir straipsnių, ir reklamos labai daug, yra įvairiausių maisto priedų, įvairiausių, reiškia, priemonių, stebuklingų kažkokių tai medžiagų, atrastų egzotinių augalų, kurie dabar pagamina preparatą ir jis išsprendžia visas jūsų problemas, stiprina imunitetą, ir, reiškia, ir prailgina amžių, ir, reiškia, išsprendžia širdies kraujagyslių problemas ir taip toliau. Daug visokių stebuklingų vaistų. Tačiau iš tikrųjų Dievas mums jau nuo pat pradžių davęs visą tai, ko mums reikia. Įsivaizduokit, Dievas sukūrė viską nuo pat pradžių, ar ne? Atmosferą, vandenį, saulę, judėjimą, davė darbo ar ne sode. Vienu žodžiu, visas tas priemonės, kurios reikalingos žmogui. Ir jeigu mes gyventumėm pagal Dievo planą, taip kaip numatyta, tai iš tikrųjų labai sumažintumėm tikimybę, net šiam sugedusiam pasauliui, iš tikrųjų, dabar pasaulis netoks, kokį Dievas sukūrė, ar netoli gražu, jis stipriai pasikeitė, nuodėmė labai pažeidė viską aplinkui, tiek ekologiją, tiek, reiškia, ir mūsų sveikatą, tiek ir maistą tą, kurį mes valgom, galų gale mūsų mąstymą, tai pirmiausiai. Ir žiūrėkit, maisto pramonė, iš tikrųjų, kai žmogus nori daug pinigų, ar ne, jisai imasi visų priemonių, kad tai uždirbti. Ir jeigu pažiūrėsit maisto sudėtį, maisto produktų, ten surasit tokių dalykų, kurie visai ne maistas, ar ne, bet ten įdėta jų į tą maisto produktą jau pagamintą. Ir mes visą tai valgom ir niekam nerūpi, kaip mes po to jausimės. Taigi iš tikrųjų viskas yra pažeista. Tačiau jeigu mes netgi tokiom sąlygom būtent naudosimės tuo, ką mums Dievas iš pat pradžių yra davęs ir paskyręs, tai mes galim labai sumažinti galimybę būtent plisti įvairiom lygom ir mūsų gyvenimas būtų visiškai kitoks. Kaip ir Jėzus sakė, aš atėjau, kad jie turėtų gyvenimo, kad apsčiai jo turėtų, iš tikrųjų, kad mūsų gyvenimas būtų gražesnis. Taigi grynas oras. Paprasta priemonė, bet iš tikrųjų yra pastebėta, kad, pavyzdžiui, jeigu mes naudotumėmės tuo oru, kaip priklauso, o mes dažniausiai jo labai prastai naudojamės, gal kas buvo praeitą kartą, prisimena šiek tiek apie kvėpavimą kalbėjom, ar ne, kaip mes nevykusiai kvėpuojam, kai mes neišnaudojam savo plaučių tūrio ir mūsų organizmas nuolatos badauja, aplinkui pilna deguonies, o mūsų organizmas badauja, ta pati imuninė sistema badauja, jinai negauna pakankamai deguonies. Vien dėl to, kad mes mažai judam ir dėl to mūsų kvėpavimas labai pasyvus, sėdim susikūprinę, neteisingai visiškai išmokam kvėpuoti ar ne, o kartais galbūt ir viršsvoris, kuris trukdo diafragmai mūsų pakankamai judėti ir kiti dalykai. Tai yra visą tai irgi vienaip ar kitaip atsilieps mūsų sveikatai. Be abejo, jeigu užterštas oras, tai irgi nepagerina mūsų imuninės sistemos. Tuo labiau, kad į mūsų organizmą per kvėpavimo takus, į kraują gali patekti labai daug įvairiausių svetimkūnių, tai yra tų teršalų oro, kurie nuolatos provokuos mūsų imuninę sistemą, provokuos, reiškia, būtent tam kariniam pučui, ar ne? Tai yra, kyla įvairios alerginės reakcijas, reiškia, imuninė sistema pradeda reaguoti į visą tai, visus tuos teršalus, kaip į svetimkūnius, kaip, reiškia, į priešininkus potencialius. Ir, reiškia, tai gali pažeisti mūsų imuninę sistemą. Tai yra ją išprovokuoti, būtent neadekvačiai reaguoti į situaciją. Vanduo. Prisimenant netgi tą patį dalyką, kaip ką aš ir minėjau, būtent apie kraujo apytaką. Jeigu mes gersim pakankamai vandens, mūsų kraujas bus keistesnis ir mūsų kraujo apytaka žymiai pagerėja. Ir ką tai duoda? Reiškia, mūsų imuninės sistemos ląstelės žymiai greičiau sureaguos į bet kokią invaziją. Tai yra įsiveržia kažkokie svetimkūniai ir su kraujo srautu tuoj pat visą tai atskuba pagalba, reiškia, ir laiku susidoroja su priešininkais. O jeigu mes nepakankamai geriam vandens, kas vyksta? Mūsų kraujas tirštėja, kraujo apytaka silpnėja, mūsų audiniuose irgi vandens trūksta. Vadinasi, tai ląstelei reikia jau neplaukti, o šliaužt per dumblą, ar ne? Įsivaizduokit, palyginimas. Tai yra, jei žymiai sunkiau nusigrauti iki tos kraujagyslės ir laiku atvykti į tą vietą, kur jinai dabar labai reikalinga. Todėl vandens vartojimas
yra labai svarbus. Tuo labiau, kad vanduo Dievo duotas ne tik tai gėrimui, bet ir mūsų higienai, ar ne? Tai yra apsiplaut, mes daug labai tų svetimkūnių įvairiausių virusų, bakterijų galėtumėm nuplauti, jeigu naudotumėmės nuolatos vandenį. Ir lygiai tai prisimenant tą patį reiškia rankų plovimą. Įsivaizduokit, ką reiškia imuniniai sistemai kovoti su milijonu svetimkūnių, sakysim, milijonų įsiveržusių bakterijų ar su 10 000. Milijonas per 3 minutės pasidaugins iki kiek? 2 milijonai, 4 milijonai, 8 milijonai. O 10 000, na, geriausio atveju reiškia 20 000, 40 000, 80 000. Tai nepalyginamai mažiau. Per tą patį laiką, kol suspės imunitetas mūsų, reiškia, sureaguoti. Tai aš tik tai palyginimą tą daviau su tuo, kad būtent yra nustatyta tiesiog, paskaičiuota netgi, na, mokslas šiandien mėgsta viską skaičiuoti, kad jeigu jūs nusiplaunat rankas, pavyzdžiui, tik tai su vandeniu, tai jūs sumažinat ant rankų esančių bakterijų, mikrobų, reiškia, skaičių 2-3 kartus. Bet jeigu su muilu dar nusiplaunat, tai jau 10 kartų sumažinat jų. Visiškai galbūt ir nenuplausit. Bet tai labai palengvina mūsų imunitetui užduotį, ar ne? Tai yra susidoroti su visom tom, jeigu mes po to valgysim ir tai pateks į vidų. Todėl vandeniu reikia naudotis. Saulės šviesa irgi turi tokią savybę, kad naikina bakterijas. Ir jeigu mes pakankamai būsim saulės šviesoj, tai dar vieną pliusą gausim. Mūsų organizmas pasigamins būtent oda apšviesta saulės, tai yra per odą apšviestos mūsų kraujagyslės, tos smulkiosios. Tenai iš cholesterolio bus gaminamas vitaminas D. O šiandien jau yra nustatyta, kad vitaminas D, jisai svarbus ne tik tai mūsų kaulų stiprumui, bet jisai yra labai svarbus ir mūsų imuniniai sistemai. Ir šiandien jau yra pastebėta, pavyzdžiui, kad tose šalyse, kur daug saulės, tai yra arčiau pusiaujo, ten žymiai mažiau yra vėžinių susirgimų. Nes būtent pas žmonės yra daug stipresnis imunitetas. Ir netgi tenai, kadangi šiltas klimatas yra žymiai didesnė galimybė įvairiausių infekcinių ligų, vis dėlto ten yra žymiai stipresnis imunitetas ir žmonės ne taip dažnai jau serga. Fiziniai pratimai irgi nepakeičiamas dalykas. Tai labai stiprina mūsų imunitetą, mūsų nuotaiką ir jau vien tai, kad, pavyzdžiui, fiziniai pratimai ir ta pati saulės šviesa gerina mūsų nuotaiką, tai reiškia sumažina ko? Streso riziką. Mažiau streso, reiškia mūsų imuninė sistema veiks žymiai geriau. Tai irgi viskas, kaip matote, yra labai kartu, labai susiję tarpusavy. Ir naudotis mankšta judėjimo labai svarbu. Tuo labiau, kad bet kokia mankšta jinai pagreitina ir mūsų kraujo apytaką. O tai irgi, kaip ir prisimenat, padeda imunitetui laiku sureaguoti, laiku atvykti į reikiamą vietą. Miegas taip pat labai yra svarbus dalykas mūsų imunitetui. Ir netgi yra pastebėta, kad žmonės, kurie dirba, pavyzdžiui, na tokį nereguliarų grafiką, tai yra naktimis tenka dirbti, ilgai užsisėdėti, jie žymiai dažniau serga įvairiausiam užkrečiamom ligom, nes jų imunitetas visada bus nusilpęs. Miegas yra labai svarbi mūsų gyvenimo dalis iš tikrųjų. Ir nesigailėkit to laiko, kurį pramiegojate, nes atsistato mūsų organizmo ląstelės, tuo pačiu ir mūsų imuniteto ląstelės atsistato, vietoj žuvusių ląstelių, reiškia, yra gaminamos naujos, reiškia, dauginasi jos ir tokiu būdu, reiškia, organizmas pasiruošia naujom kažkokiom tai invazijom ir naujiem iššūkiam. Ir geriausias miegas vis dėlto yra pastebėta, kad geriausias miegas tai yra iki vidurnakčio. Ir šiek tiek po vidurnakčio. Jau tas rytinis miegas, kaip daug kas sėdi iki 12 ar po to, ar iki 1 valandos, o po to bando atsigriebti ryte, tokios kokybės nebus. Jo pasiekėjais. Pilnavertis maistas.
Na, daug esat girdėję turbūt ir apie vitaminus, įvairiausius mikroelementus, kurie yra labai svarbus visai mūsų sveikatai ir imunitetui tam tarp. Tai pilnavertis maistas pirmiausiai tai turėtų būti augalinės kilmės maistas, nes tenai būtent yra daugiausiai įvairių svarbių mums vitaminų ir mikroelementų, ir fitochemikalų, ir įvairiausių medžiagų, kurios tik tai šiandien vis atrandamos. Ir šiandien jau, pavyzdžiui, yra pastebėta ir vis labiau nusivilia mokslininkai tyrinėdami, reiškia, darydami įvairiausius tyrimus, daug metų trunkančius, vis labiau nusivilia būtent tų vitaminų, reiškia, tų maisto papildų vadinamų, ar ne, poveikį. Nes aiškiai mato, kad, pavyzdžiui, vienas dalykas vartot vitaminą A tabletėse, ar ne, ir visiškai kitas dalykas vartot, pavyzdžiui, morkas, turinčias beta-karotinų, iš kurių organizmas pasigamina vitaminą A. Na ir lygiai tas pats ir su kitais vitaminais. Daug geriau iš tikrųjų natūraliai juos gauti. Nes kartais būna, kad tas pats vitaminas neturi absoliučiai jokios įtakos mūsų sveikatai. Tuo tarpu, jeigu mes valgom maistą turintį to vitamino, poveikis labai ryškus ir labai aiškus. Kodėl taip yra? Matyt, vis dėlto ne vienas vitaminas veikia. Nes yra daug lydinčių jį medžiagų, kuris jau Dievas įdėjo į tą augalą, ar ne? Ir ten jau visko yra, ko reikia. Ir mūsų organizmas tai atpažįsta lengviau, žymiai geriau įsisavina. Ir jau pastebėta kartais, kad, pavyzdžiui, tų vitaminų, reiškia, kurių mes galim nusipirkti vaistinėse, nors vėlgi, kai kurių reikėtų netgi pirkti tam tikrų laikotarpį, ypatingai tam tikram amžiui, bet vis dėlto dauguma iš jų įsisavinimas yra labai menkas, o kartais išvis nulinis. Ir kartais padeda tik tai, žinot, tas įsitikinimas žmogaus. Pavyzdžiui, su vitaminu C buvo daryti tyrimai ir buvo pastebėta įdomi tendencija. Yra toks, reiškia, mitas, galima sakyti, sukurtas, kad vitaminas C pagerina, reiškia, mūsų imunitetą, ta prasme, ligų profilaktiką. Tai yra, mes mažiau užsikrečiam įvairiomis ligomis. Pasirodo, tai mitas. Buvo padarytas aiškus tyrimas su vitaminu C ir poveikis buvo geresnis tik tai pas tuos žmonės, kuriem buvo sakoma, kad jie geria vitaminą C. Tačiau jeigu žmogui buvo duodamas gerti vitaminas C, bet jis nežinojo šito, poveikio nebuvo. Ką tai rodo? Tai rodo, kad tai reikia tiesiog kaip placebo, negirdėjau tokį principą. Tai yra įsitikinimas tiesiog. Ir viskas. Tačiau poveikį daro visi augalai, kurie turi vitamino C. Pomidorai, svogūnai, česnakai, ar ne, kopūstai ir kiti dalykai, jie turi poveikį. O vitaminas C pats savaime, jisai neturi tokio dalyko. Taigi iš tikrųjų vis dėlto galbūt ne vaistinėje reikėtų ieškoti mūsų sveikatos. Nors prie tam tikrų ligų ir tam tikrom sąlygom nieko nepadarysi, kitos išeities mes neturim. Galim naudotis ir tuo. Tačiau vis dėlto žmogus niekad nepakartos to, ką Dievas yra sukūręs. Niekada. Čia mes turim visada prisiminti, kad mes turim kūrėją, kuris begalę kartų išmintingesnis už mus. Ir jisai, jeigu jau jis davė mums visą šitą, o jeigu prisimenate, aš praeitą kartą citavau, ar ne, pradžios knygą, 1 skyrių 29 eilutė. Dievas tarė, aš jums daviau įvairias žoles turinčias sėklą, kurios auga žemės paviršiuje, ir visus medžius, kurių vaisius turi sėklą, jums tebūna tai maistas. Jeigu jis paskyrė mums maistą, reiškia, jis įdėjo į jį viską, ko mums reikės. Kaip ir sakiau, šiandien žemė yra gerokai ne ta, kai buvo, kai Dievas ją sukūrė. Ir aišku, ir augalai jau tie galbūt neturi tiek savybių, bet vis dėlto jie turi žymiai daugiau, nei kad mes galim gauti, patys žmonės pasigaminti. Todėl reikia naudotis šitom palaimom, reikia naudotis. Ir tai turėtų sudaryti didesnę mūsų maisto dalį. Labai imuniniai sistemai reikalinga yra riebiosios rūgštys kai kurios. Ir jų natūralų šaltiniai, kaip mato, čia yra pavaizduoti. Tai yra įvairūs riešutai, sėklos, alyvuogės, mato, čia migdolai, po to graikiški riešutai, sojos pupelis,
linų sėmenys ir taip toliau. Tai yra tie šaltiniai, reiškia, kuriuose yra būtent mums labai svarbių riebių rūgščių. Na, konkrečiai omega-3 riebioji rūgštis, girdėję turbūt esate, jinai labai svarbi ir mūsų smegenims, ir mūsų širdies, ir kraujagyslių sistemai, ir imuniniai sistemai irgi taip pat yra labai svarbi. Jos yra ir sojos pupelėse, špinatuose, linų sėmenyse, graikiškose riešutuose. Ir priešingai rafinuoti riebalai silpnina imuninės sistemos ląsteles. Na, rafinuoti tai vadinami, reiškia, jau išskirti. Tai yra būtent iš visų tų dalykų mes galim išspausti, ne, riebalus. Ir dabar pilna tų įvairiausių buteliukų, reiškia, su įvairiausiais aliejais, tačiau jų poveikis yra skirtingas. Aišku, tarp jų yra gerų, yra tie vadinami extra virgin, tai yra šalto spaudimo tiesiogiai išspausti. Bet vėlgi su jais žaisti per daug nereikėtų. Mūsų organizmo poreikis, na, vienu valgymu nedaugiau vienas valgomas šaukštas to aliejaus, mes gerokai jo padauginam kartais. Tačiau ir tų, kaip ir sakiau, ir tų gerųjų reikia atsargiai naudoti. O rafinuoti riebalai, tai yra, kada jie yra išskiriami ne šaltų būdu, bet termiškai apdoroti arba chemiškai apdoroti. Jie jau neturi tų savybių ir netgi atvirkščiai kartais netgi slopina mūsų ir silpnina mūsų imuninę sistemą. Kaip ir kiekviena ląstelė, imuninės sistemos ląstelės turi membraną. Ir ta membrana sudaryta iš riebių rūgščių, iš riebalų. Jeigu ten geros kokybės riebiosios rūgštys, membrana yra elastinga, atspari labai ir jinai ilgaamžiai. Tačiau jeigu tenai prastos tos riebiosios rūgštys, tai yra netinkamos tam dalykui, ta membrana ląstelės yra standri, kieta, neatspari, lengvai praleidžia įvairiausius svetimkūnius, vienu žodžiu, neatlieka savo funkcijos tinkamos. Todėl vis dėlto maistas yra labai svarbu. Ir būtent toks maistas, ypatingai greitas, ten, kur naudojami tie visi rafinuoti aliejai ir taip toliau, yra ne pats geriausias maistas. Dar norėčiau pasakyti ir apie tokias vadinamus transriebalus. Girdėjau galbūt tokį išsireiškimą. Arba hidrogenizuoti riebalai, girdėjau, ar ne? Tai jų, jeigu paskaitysit ant margarinų, dažniausiai ten būna užrašyta hidrogenizuoti riebalai. Tai yra tam tikrų būdų apdirbti augaliniai riebalai, kad jie įgytų kietą formą. Šiaip augalinis riebalas jis yra skystas, ar ne? Tačiau jį atitinkamai perdirbus, jisai pakeičia savo formą. Kitaip sakant, jisai iš riebioji rūgštis dažniausiai jinai būna tokia išlenkta U formos. Ir turi vienoj pusėje turi, reiškia, dvi jungtis tokias, du galus, kurių pagalba gali tarpusavį susijungti ir sudaryti grandinės, reiškia, tų riebalų. Tačiau hidrogenizuoti, būtent hidrogenizuojant tuos riebalus, gali susidaryti vadinami transriebalai. Tai yra pasikeičia jų forma tos molekulės. Jinai pasidaro Z formos tokia. Ir tos du galai, reiškia, tos riebiosios rūgšties, tos molekulės, reiškia, yra į skirtingas pusės ir jį sudaro labai nepatvarias jungtis tarpusavy. Tokiu būdu jinai, na, kaip pasakyti, ir jos poveikis mūsų organizmui yra labai skiriasi nuo tų natūralių riebalų. Cukrus. Na, tai mūsų imuninės sistemos priešas, ko gero, na nežinau, gal net numeris 1, gal po streso numeris 2, bet iš tikrųjų cukrus. Pasirodo, pavyzdžiui, kaip prisimenat, sakiau, reiškia, tie fagocitai, arba dar jos kitaip vadina makrofagai, tos ląstelės, kurios suvalgo, reiškia, tas bakterijas, mikrobus ir gali 14 jų suvalgyti. Taip, jeigu jūs išgersit maždaug, na čia, išgersit maždaug tokią skardinę tokio gėrimo, ne, kažkokio tai saldaus gėrimo. Jie dažniausiai, tokiai skardiniai, 330 gramų, kiek ten yra, būna paprastai apie 12 šaukštelių cukraus. Daug, ne? Į arbatą turbūt niekad nedėtumėte.
Bet ten dažniausiai būna toks kiekis cukraus. Tiesa, dietiniai kolai gali būti 8 šaukšteliai, tai jau šiek tiek mažiau. Na, nežinau, tokie skaičiai, bet, reiškia, išgėrę tokią skardinę, maždaug 5 valandom jūs sumažinsit savo imuninės sistemos veikimą, tai yra jos pajėgumą 60%. Galite įsivaizduoti. O vaikai, kodėl dabar tiek dažnai serga? Viena epidemija po kitos mokyklos uždaro. O ką jie valgo? Pasižiūrėkit, ką jie geria. Tai ir nuolatos dar tarpusavį būna kontaktą. Tai yra, jeigu yra kokia nors invazija, o dažnai tai būna nuolatos kartu trinantis, ar ne, susirgimai kažkokie tai plinta momentaliai, nes imuninė sistema praktiškai miega. Jos efektyvumas visiškai nulimtas. Ir dėl to, aišku, kad saldumynai yra, sakau, labai nepageidautinas dalykas mūsų gyvenime. Tas didelis cukraus kiekis, jisai labai slaupina. Ir tas pats makrofagas, jisai vietoj 14 tų ląstelių, jeigu gauna tokį kiekį cukraus, jisai gali kažkur tik tai 8, 6 netgi, reiškia, suvalgyti tuos mikrobus. Tai yra jo pajėgumas visiškai sumažėja. Ir be abejo, tokiai kritiniai situacijai, kai reikia labai greitai kovoti, kad nespėtų pasidauginti tie mikrobai ar ne, jisai nesuspės susidoroti su savo užduotim ir be abejo gali pasidauginti labai greitai. Ir turim ligą. Na, čia tokie jau įprasti dalykai, kurie įdomu, vėlgi, noriu mitus griauti, ar ne, mėgstu mitus griauti. Labai dažnai sako, na, jeigu susirgai, tai 100 gramų, ar ne, tai jau čia, kad kovosi, tai kovosi su tais. Bet atvirkščiai mes kovojam su savo imuninė sistema. Atvirkščiai kovojam su savo imuninė sistema. Ir šitą prasme, aišku, mes rytoj šiek tiek daugiau kalbėsim apie tai, bet vis dėlto vaistų vartojimas turi būti labai išmintingas. Šiandien labai populiaru visokius, kas tik tai truputį atėjo, reiškia, kokią problemą, tai antibiotikai. Antibiotikai iš karto. Bet tai tas pats, kaip kviesti į savo valstybę, ar ne, mūsų armija miega, nes cukraus, reiškia, prisivalgius. Vienu žodžiu, pasikviesim samdinius iš kitos valstybės, ne, kitaip sakant, tai yra iš išorės, reiškia, antibiotikų šiek tiek įdėsim. Ir ką antibiotikai daro? Na be abejo, kaip ir svetima armija samdinė. Atėjo, nusiaubė, reiškia, visą valstybę, aišku, sunaikino tuos priešus, bet sunaikino ir dar apiplėšė savo gyventojus, sunaikino ir savo armiją. Vienu žodžiu, betvarkė, po to atsigauti valstybė reikia kažin kiek metų. Lygiai kaip pat ir mūsų organizmui tas pats. Tas pats principas veikia. Todėl geriau stiprinti savo armiją, nei kad maitinti po to svetimą. Alkoholis, čia iš tikrųjų, sakau, legendos apie jį tokios. Prisimenat, aš praeitą kartą mažau apie širdies kraujagyslių ligas kalbėjau irgi tas mitas apie alkoholį, reiškia, kad raudonas vynas, reiškia, mažina širdies kraujagyslių ligų riziką. Na, iš tikrųjų mažina. Jeigu kasdien išgersit po 12 taurių, reiškia, vyno, tai bus poveikis, reiškia. Tai yra tikrai sumažinsis širdies kraujagyslių ligų riziką. Tiesa, nežinau, kaip jūsų kėlimus, kaip jūsų imuninė sistema ir visa kita, ar netapsit po metų alkoholikų. Tai va, iš tikrųjų visokių mitų yra su alkoholiu. Ir be abejo, kai žmonės yra priklausomi ir negali atsikratyti, tai jie tada kuria mitus. Nes jiem taip, maloniau. Jie negali atsikratyti to įpročio, bet bent jau geriau jaučiasi, kai pasako, pavyzdžiui, kad rūkyta mėsa negenda. Arba reiškia, kaip ten negersime rūkysi, tai sveikas mirsi, ar ne, kažkas panašiau. Vienu žodžiu, įvairiausių tokių priežodžių, įvairiausių, reiškia, legendų sukūrima aplink tai ir tai. Ir tai tampa po to netgi kažkokia tai tiesa, kažkas tai remiasi, na tėvai taip sakė, galbūt iš tikrųjų taip ir yra, gal tai yra tiesa. Rūkymas konkrečiai, pavyzdžiui, labai stipriai pažeidžia mūsų kvėpavimo takus. Ypatingai pažeidžia šitos plaukelius,
mikroplaukeliai, reiškia kvėpavimo takuose mūsų yra dengia visą paviršių ir jie labai kuo patogus. Jie labai patogus transportuoti savotiškai vaikščio, čia tarp jų visada būna daug imuninės sistemos ląstelių. Ir labai sunku per juos prasiskverbti mikrobam. Čia juos taip pat tose džiunglėse jie sulaikomi, prilimpa ten, prikimba, reiškia, čia dažniausiai būna, jeigu pakankamai vandens gersim, čia dažniausiai būna visada pakankamai skysčio, tų gleivių ir tiek imuninės sistemos ląstelėm lengva judėti, tuo pačiu mikrobam labai sunku judėti ir jie neprisitaikę tokioj terpėje judėti ir jie yra lengvai tenai sunaikinami. Tačiau pas rūkorius šitas paviršius dažniausiai būna visiškai sausas ir tie plaukeliai būna visiškai sunykę. Ir tada bakterijos kaip asfalto keliauja pirmyn be jokio sulaikymo ir dėl to, pavyzdžiui, rūkoriai labai dažnai serga įvairiausiais kvėpavimo takų susirgimais. Nes pas juos, jeigu tik tai pateko čia per kvėpavimo takus, jau ten ir sėdi, jau prasiskverbia labai giliai į bronchus, jie nuolatos kosti, nuolatos reiškia tas atsikosėjimas, aišku, jisai ir dėl to, atsiprašau, plaučiai bando išsivalyti, bet tuo pačiu ir dėl to, kad reiškia, kad labai dažnai mikrobai jie prasiskverbia giliai kvėpavimo takus ir nėra sulaikomi čia, arti, pačioje pradžioje. Narkotikai, na, tikiuosi, čia tarp jūsų nėra vartojančių narkotikus, bet tai irgi viena iš, ko gero, labiausiai ir greičiausiai pažeidžiančių imuninę sistemą priemonių. Ir dėl to iš tikrųjų, kiek užkrėtimų, na, aš jau nekalbu, kad tai tiesiogiai būna ir ne visada švaru, reiškia, tai tiesiogiai invazija, reiškia, į mūsų organizmą kažkokių tai svetimkūnių su tuo patenka, bet plus dar tai slopina imuninę sistemą ir, aišku, labai dažnai pas juos būna įvairiausių užkrėtimai, labai stipriai paplinta, imuninė sistema nesureaguoja laiku ir iš tikrųjų, jeigu rūkorius yra net paskaičiuota, vidutiniškai rūkorius pragyvena 35 metus. Yra tokia statistika. Reiškia, nuo tada, kai pradeda rūkyti, ir jeigu nemeta, tai jisai dažniausiai pragyvena 35 metus. Na, kas daugiau, kas mažiau, aišku, aš nenoriu taip nubrėžti visiems tos ribos, tai yra tiesiog statistika. Tai narkomanai kažkur 7 metus vidutiniškai. Reiškia, po to, kai pradeda